Turbūt sunkiausią sprendimą partizanas priimdavo tada, kai prieš apsuptas turėjo pasiduoti arba nusižudyti. Vis dėlto mirtis yra gyvenimo pabaiga. Rugpjūčio 11 diena. Dainavos apygardos štabo bunkeris. Šioje mažoje slėptuvėje ankstų rytą pasitinka 8 Lietuvos partizanai. Tarp jų ir apygardos vadas Dominykas Jėčys Ažuolis. Tačiau ši diena dalį jų buvo paskutinė. Iš partizanų prisiminimų. Užpuolė mus tik pradėjo švisti. Pirmiausiam bunkerio išgirdome kažkokį bruzdesį. Vadas sukluso pirmasis. Būdavo, kad kartais virš bunkerio eina karvės ar miško žvėrys, bet šį kartą tos karvės kalbėjo rusiškai. Bunkeris apsuptas bolševikų. Tačiau partizanai negalvojo pasiduoti. Sudegino archyvus, dokumentus ir laukė. Jų nuomonės nesutapo. Vieni tikėjo, jog verštis neverta, nes priešo pajėgos per didelės. Kiti vylėsi išsigelbė, o jei ne, tai bent į mirtį nusinešti keletą raudonųjų. Dominykas Jėčys Ažuolis, atsisveikinęs su savo draugais, nusišovė. Partizaninis karas paliko skaudų pėdsaką lietuvių tautos istorijoje. Tačiau dabar gyvename nepriklausomoje Lietuvoje. Turime galimybę ne tik mokytis tikrąją istoriją, bet ir ją kurti. Kurti taip, kaip norime patys. Niekino neverčiami. Galime gyventi, kvėpuoti. Turime laisvę, kurią tautiečiai iškovojo savo krauju. Ir dabar nuo kiekvieno iš mūsų veiksmų priklauso, kokią istoriją mokysis ateities kartos.